You must be tired after hearing so many priests. Jūs sako, tikriausiai esat pavargę po to, kai girdėjo tiek daug kunigų. I love listen to stories of people. Man patinka klausyti žmonių istorijas. And the reason why we are here together Ir priežastis, kodėl mes esame visi kartu čia, is because God has taught us that it is important that we do things together. yra tai, kad Dievas mums pasakė, kad yra svarbu daryti dalykus kartu. And maybe the reason why I am here among these three priests, Ir sako, priežastis, kodėl aš esu tarp šitų 3 kunigų, that you cannot just listen to them and say, oh, they are nice. kad jūs klausydami jų nepasakytumėte tik tai, jų istorijų, sakyt, o, jie yra faini, Maybe they are holy. o, jie yra šventi, They know how to talk. jie žino, kaip kalbėti, They have a strong relationship with God. jie turi stiprius santykius su Dievu, It's their job, tai yra jų darbas, vocation. pašaukimas. Maybe it was true in the past in the church, Galbūt tai buvo jau bažnyčios praeityje, that God's people were kind of like a special kind, chosen. kad Dievo žmonės buvo specialių būdų pasirinkti. In Old Testament, like Samuel, there were just few people like him. Senajame testamente buvo keletą tokių žmonių, kaip pavyzdžiui Samuelis, But we are living in the New Testament. bet mes gyvename dabar Naujajame testamente. And now all of us are called Ir dabar visi iš mūsų esame pašaukti to be God's friends, būti Jėzaus draugais, to be his disciples, būti jo mokiniais, priests kunigai and lay people, ir pasauliečiai, married and single, susituokę ir vieniši, old and young. vyresni ir jauni. You know that. Jūs žinote, It's written in the Bible, in the church teaching. kad Biblijoje ir bažnyčios mokymai yra parašyta And last popes ir paskutiniai popiežiai are reminding this to us again and again. mums vis nuolat ir nuolat primena. We are all called to be martyrs in a sense that we will witness about Jesus. Mes esame pašaukti liudyti Kristų, Martyrs, mučenici. tapti kankiniais, liudydami viltį. We will be witness by our lives about Jesus. Mes liudijame savo gyvenimu Jėzų. My story, when I was young, I was like touched by God and I was thinking, I will spend my life for God. Mano istorija yra tokia, kad kaip Dievas prisiliepė prie manęs, aš sakiau, kad aš visą savo gyvenimą paukosiu Dievui. The only way I saw at that time was the priesthood. Ir vienintelis būdas, kaip aš mačiau, tai tapti kunigu. But this was complicated. It was a communist time Ir buvo sudėtinga, nes buvo tie komunizmo laikai. and I couldn't decide it. Ir aš negalėjau niekaip apsispręsti. I was not dating anybody. I was not having a girl, but Sako, aš nesusitikinėjau su niekuo, aš neturėjau merginos. So I went to the military service, Ir aš nuėjau į kariuomenę, to army for 2 years. pas mus armija 2 metai. And I told myself, okay, you will have a time apart of your friends and you will have enough time to decide. Ir aš sakiau, kad turėsiu 2 metus tokio pakankamai laiko, kad galėčiau apsispręsti tarp savo draugų. But when I was finishing the army service, the priest that was taking care of me, I was asking him, okay, what shall I do next? Ir kaip aš baiginėjau savo tarnystę armijoje, tas kunigas, su kuriuo kalbėdavausi, aš jo paklausiau, ką aš toliau turėčiau daryti. And he told me, you should be married. Ir jisai pasakė, tu turi vesti. This was the first person that told me this in my life. Ir tai buvo pirmasis žmogus mano gyvenime, kuris pasakė, kad aš turiu sukurti šeimą vesti. Because the rest of the people were saying, oh, yeah, you are good, you will be a good priest. Nesako, visi kiti sakė, taip, tu būsi geras kunigas, tu turi tapti kunigu. He was the only one. Jis buvo vienintelis. And I remember coming back from the church to the army barracks. Ir aš labai gerai atsimenu tą kelią, kurį ėjau nuo bažnyčios į tą armijos barakus, tos kariuomenę. And I stood up on the path and I suddenly, like, God turned me from one side to other side. Ir aš taip pajaučiau, kad atrodo Dievas tartum sustabdė mane ir pasisukau iš vienos pusės visiškai priešingą. And I suddenly saw the whole new picture of my life. Ir aš visai atrodo pamačiau visiškai naują paveikslą savo gyvenimo. I knew at that time that I should marry.
Suvokiau, kad turiu vesti, susituokti. And I knew who will be my wife. Ir aš netgi žinojau, kas bus mano žmona. So I wrote a letter to my parents first Ir pirmiausia, aš parašiau laišką savo tėvams, that I'm going to be married, kad aš tuoksiuosi. and then the letter to this girl. Ir paskui parašiau laišką tai merginai. She was playing organ in the church. Jinai grodavo vargonais bažnyčioje. So she's my wife now. Tai dabar jinai yra mano žmona. But what is interesting that God hasn't taken back this desire and calling to serve Him. Bet kas yra įdomu, kad Dievas nepasėmė atgal savo to troškimo eiti ir skelbti Evangeliją. So I was thinking, okay, am I wrong? Ir aš galvoju, ar yra kažkas blogai su manimi. What is wrong, my marriage or my calling to be with God, to serve Him? Kas yra blogai, ar mano santuoka, ar tas troškimas būti su Dievu ir tarnauti visiškai jam. And those both callings come together. Ir šitos abidvi sritys suėjo kartu. We began to work together with Redemptorists. Mes pradėjome dirbti kartu su redemptoristais. And it began in a simple way. Ir tai prasidėjo labai paprastu būdu. I started to repair the old building. Ir sako, tai ką aš dariau, tai pirmiausia, aš pradėjau atnaujinti, renovuoti senus pastatus. For 3 years I was helping them to rebuild the building 3 metus aš tiesiog padėjau jiems atstatyti pastatą. with no money. Be pinigų. We were just living from a salary of my wife. Mes tiesiog gyvename tuo metu iš mano žmonos atlyginimo. And then slowly the whole ministry developed into the missions. Ir tai po truputėlį ta tokia paprasta tarnystė peraugo į misijas. We call it inheritance of the communist. Mes kalbame apie tą laiką, kada buvo komunizmas dar Slovakijoje. Because the priests in the communist time, they couldn't do the ministry Dėl to, kad as priests. kunigai net galėjo atlikti savo tarnystės tuo komunizmo laikotarpiu, tos kunigiškos tarnystės kaip kunigai. Most of them, they were underground, Didžioji dalis iš jų buvo tokie pogrindiniai, working in the underground church. dirbdami toj pogrindiniai bažnyčiai. So I had been working with one of the Redemptorist father for 10 years, not knowing that he is a priest. Aš dirbau su vienu kunigu 10 metų, nežinodamas, kad jis yra kunigas. Even his father died without knowing that he has a son that is priest. Netgi jo tėtis to kunigo numirė, nežinodamas, kad turi sūnų kunigą. But because of that, we formed very close relationships, Bet dėl to mes sutkūrėme labai tokius artimus like santykius. friends, Kaip brothers. draugai, broliai. And then after revolution, when they could come back to the ministry, they could reveal that they are priests. Ir po revoliucijos jiems reikėjo, kad jie galėtų sugrįžti į tarnystę, reikėjo parodyti, kad jie yra kunigai. It was hard to break this relationship. Iš tikrųjų jau buvo per sudėtinga sulaužyti tos So we santykius. were thinking how to continue. Ir tada mes galvom, kaip mes galėtume tęsti. And so what was meant to be like a curse of communism to destroy the church, cursed, somebody knows? Sako, ar tai gali... Well, it was meant to be cursed. Sako, tai kas galėjo būti prakeiksmu tais komunizmo laikotarpiu, It became blessing for today tapo palaiminimu šiom dienom. because we can do things together. Dėl to, kad mes galime daryti Naturally. dalykus kartu labai natūraliai. And we understood that this was a God's plan too, Mes supratome, kad tai taip pat buvo Dievo planas. that He put together lay people and priests and sent them on mission together. Kad jisai sudėjo kartu pasauliečius ir kunigus ir kad galėjo juos įsiųsti misijom, tam, kad galėtų siųsti juos misijoms kartu. Our small community has 56 adult people, Mūsų maža bendruomenė turi 56 žmonės suaugusius, mostly young families daugiausiai jaunos šeimos, and some single people, keletą vienišų žmonių and we have 61 children. ir turime 61 vaiką. So a lot of them. It's Daug jų. messy when we are together. Sako, visą laiką atrodo, toks yra triukšmas, kaip mes esame kartu. But all of these people discerned and decided that they could do together the mission. Bet visi šitie žmonės bendruomeniai nutarė, kad jie gali daryti misijas kartu. I'm telling this to you because I'm thinking about you. Aš pasakoju šią istoriją tam, kadangi galvoju apie jūs. How big is your parish?
Kokios didelės yra jūsų parapijos? Big one Didelės or small? ar mažos? Few people? Keletas žmonių. That's a good place to start. Yra gera vieta pradėti. Our parish is like this. Mūsų parapija yra tokia. Small people, simple people. Paprasti žmonės, From a mažai village in the žmonių mountains. iš kaimelio kalnuose. I never traveled Aš abroad. niekada nekeliavau į užsienį. My only foreign visit was when the cows of my grandmother ran across the border to Poland, so I went there to pick them up back. Anksčiau mano vienintelė kelionė į užsienį būdavo tada, kaip mano Cows. karvės. Jo kaip mano senelio karvės pereidavo į Lenkijos pusę, tai mano vienintelė kelionė į užsienį būdavo nueiti ir parsivesti tas karves atgal į Slovakiją. And in a communist time, when we were trained, when we were praying together, we were thinking we are like partisans. Kada mes pradėjome rinktis kartu, melsis kartu, galvoti kartu, tai mes buvom kaip tokie partizanai. And we were thinking this will be forever. Ir mes galvojame, kad tai bus ir visą laiką. Because Sovietsky Soyuz forever. Kadangi atrodė, kad Sovietų sąjunga bus visą laiką, taip sakydama. So we were thinking this is going to be our life, forever in the forest, hidden. Ir mes visą laiką galvojam, kad mūsų toks ir bus gyvenimas, visą slapta renkantis. But God decided to change the Bet story. Dievas nusprendė pakeisti istoriją. And He opened the doors. Ir jis atvėrė duris. And now we can share about what we believe, what we have in our hearts with the whole country. Ir mes dabar galime laisvai dalinti apie tai, kuo mes giliai tikime savo širdyje su visa šalim. And not only, God decided to send us far away. Ir Dievas nusprendė mus pasiųsti pakankamai toli. We have been doing missions in post-communist countries Mes darome misijas, organizuojame misijas posovietinėse šalyse. since 2000 we have been present in Kazakhstan 2000, Ir nuo 2000 metų mes darome misijas Kazakstane, Kyrgyzstan, Kirgistane, Turkmenistan. Turkmenistane. And then closer Ir truputėlį countries arčiau, like artimesnėse here, šalyse, Latvia, kaip Ukraine, čia, Latvijoje, Ukrainoje, Romania, Rumunijoje, Poland, Lenkijoje. but also to the other side, Bet taip pat ir į kitą pusę keliaujam. to Western Europe and US. Į vakarų Europą ir į Ameriką. We did missions in Vancouver, Darėme misiją, organizavo misiją Vancouveryje, Manhattan, Manhetene, Brussels, Zurich, Ciuriche, Africa. Afrikoje. I want to show you a video from one trip. Noriu parodyti trumpą video iš vienos kelionės. You have perfect techniques there. Jūs sakote, turite nuostabius technikos žmonės. So I try to make it happen. Aš pabandysiu, kad tai įvyktų. This is the video from a trip to Kenya where we were invited to do a program for Maasai men. Tai yra trumpas video iš Afrikos, iš Kenijos kelionės, kur Masajams organizavo misijas. Have you heard about the Maasai? Ar esat girdėję apie Masajus? Very strong men, Tokie labai stiprus vyrai, no emotions. jokių emocijų. So we were so afraid, we were scared to death when we were going there. Mes iš tikrųjų labai bijojame, kad mirsime važiuodami tenai. The village is right under the Kilimanjaro, Visai prie pat Kilimandžaro kalno. but it was so blessed time because we found they have the same hearts than we have. Bet iš tikrųjų tai buvo toks palaimintas laikas, nes mes atradome, kad turime tokias pačias širdis kaip ir jie. Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need.
grace is found is where you are. And where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. Oh, we sing, Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Teach my song to rise to you. When temptation comes my way, when I cannot stand, I'll fall on you. Jesus, you're my hope and stay. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, righteousness. Oh God, how I need you. You're my one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. You're my one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. So do not be afraid of. No, don't put any limits to God. Neuždėkite jokių limitų, jokių ribų Dievui. When He's calling you, He's serious about it. Kaip Jis kviečia jūs, Jis labai rimtai apie tai Maybe you galvoja. don't know the way, Galbūt jūs nežinote dar kelią, how it will be, kaip tai įvyks, but God will make. bet Dievas tai The way. padarys ir Jis sukurs tuos kelius. I'm still the same guy from the same village. Aš dar vis esu tas pats vaikinas iš to paties kaimo. So I know that the small place is not a problem for God. Ir aš gerai žinau, kad maža vieta nėra jokia problema Dievui. He likes small places. Dievui patinka maži dalykai, mažas vietos. When you feel that you are not adequate, you are not good enough, Jeigu jaučiate, kad nesate pakankamai geri, you saw it's a right feeling. jūs matėte tai. Just take the courage and tell God as a Samuel, young Samuel, here I am. Paimkite, turėkite drąsos pasakyti kaip Samuelis, kad kalbėk, aš čia esu viešpatė. I'm listening to you. Viešpatė, aš klausau tavęs. So God can use you in any situation. Dievas gali jūs panaudoti bet kokioj situacijoje. And He will decide whether this will be just your family or your town, Ir Jisai pats nuspręs, ar tai bus tik tai tavo šeima ar tavo miestas. or it could be on a national level, Galbūt tai bus nacionaliniu mastu, or it could be abroad. o galbūt tai bus kažkur tai užsienyje. And God has no limits. Dievas neturi ribų. Thank you. Ačiū.